Geras sekmadienio pavakarė, brangus krepšinio mylėtojai, bet CFL KL čempionato dar vienerus rungtynės jūsų ekranuose. Pažįstamieji šie langai. Praėjusime sezone būtent Utenoje rungtyniavo šis krepšininkas, šiek lysa dabar Jonas Davisas ir tą klaidą konvertuoja į vaizdą. Dalinami puolime kamuoliai. Čia ir Jokubas Rubinas aikštelėje pasirodė po keitimo, Eimantas Stankevičius. Tikslus, Utenos ekipai. Kas renkasi prasiveržimą ir čia niekas jo nesustabdo. Įmetamas kamuolys arčiau krepšį Ivanui Vranešui. Taylor'as visiškai laisvas, iš toli atakuoja Ryan'as Taylor'as, na negalima. Pamatas, iš kalinėje stovėjai, sutorki Jonas Davis'as ir taip dabar taškus. Davidas Romančenko, bet taškų čia lieka Uteniškiai, Davis'as. Štai taip, pamato po krepšių stovėjusi Davido Rakai Romančenko. Nemato, kiek lieka laiko ir galiausiai ištiksi visos 24 sekundės, o greitajame polyje Brėjus Aiviai ir gyvenimo savo varžovui. Vėl be taškų lieka Uteniškiai, Danusevičius iš tolimo. Nuo toliau atakuoja taikliai, tikslus jo metimas ir Šiauliečiai suintensyvino savo gynybą čia Ernestas Sederevičius. Blokuoja savo buvusių komandos draugo, kitoje aikštelės pusėje Ivanas Pranešas Aiviai. Dar vienas jo perdavimas ir dabar jau kelia. Rubinas veržiasi krepšio link, čia visiškai laisvas. Iš toli atakuoja. Paulius Danusevičius tą daro nesėkmingai, tačiau antroji vandų štabui jis kol kas negali. Penava. Bet iš toli nemeta. Renkasi prasiveržimą ir Aidinas Penava. Du taškai. Kolti šiame mače. Vranešas 4 sekundės atakai. Reikia metimo. Vranešas jie atlieko ir Aidinas Penava. Į aikštelę jis. Čia Uteniškė, Maučiai Krysto, Davidas Romančenko, jo prasiveržimas ir lengvi taškai jau mažiau. Lieka žaisti šiame ketvirtėje, Marius Valinskas. Nesiskiria su kamuliu, Marius Valinskas pats atakuoja krepšį ir rezultatyviai. Užbaigė trečią iš jų. Eimantas Stankevičius, iš tolimojo nuotolio netaiklus jo metimas čia. Kovo dėl kamulio laimi Šiauliai ir Davidas Romančenko. Stankevičius. Rubinui, sekundė, iki atakį skaito laiko pabaigos ir Jokubas Rubinas. Rekaukas kamuolio amerikietis, Beniušis. Ryan'ui Taylor'ui šis iš toli ir tikslus. Ryan'ui Taylor'o metimas. Kamuolio Šarūnas Beniušis jo negauna ir čia klysta. Uteniškiai nors išsaugo kamuolį savo rankose. Estas Sederevičius. Tai liko tik taip pataikyt kamuolį į krepšį. Tačiau to padaryti Stankevičiui nepavyko. Skučius Smithas. Nebereksta. Šios atakos taip ir yra, Jokubas Rubinas padeda. Kamuolį ant parketo ir triumfuoja. Triumfuoja Utena šiame mače, na, visas 40 minučių.